Daugelis miestelėnų ir kurorto svečių dar gegužę pradėjo maudymosi įvairiuose vandens telkiniuose sezoną. Deja, dažnai vandens malonumų ištroškusieji net nesusimasto apie tai, kad maudynės dėl neatsargaus elgesio kartais gali baigtis ir tragedija. Druskininkų priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininko pavaduotojas Juozas Vitkauskas primena, kad daugelio nelaimių būtų galima išvengti, jeigu žmonės prie vandens telkinių patys pasirūpintų savo saugumu. Kad poilsis gamtoj prie vandens nevirstų nelaimė ir tragedija, tai reikėtų laikytis elementarių taisyklių. Tai yra, visų pirma, prie vandens negalima, nesuderinamas elgesys žmonių, tai yra alkoholio vartojimas. Apsvaigęs nuo alkoholio žmogus neįvertina savo galimybių ir dėja dažnai tai baigiasi tragedija. Taip pat negalima šokinėti nuo tiltelių, nuo skardžių ar kitų vietų nepažįstamuose vandens tvenkiniuose, kadangi tai irgi gali baigtis nelaime, sunkiom traumom. Geriau nesimaudyti persikaitinus, išilus, pavalgius. Taip pat reikėtų akilai stebėti mažamečius vaikus. Suaugusiai dažnai besilsėdami, kaip sakyt, praranda dėmesį ir tam vaikui dažnai iki nelaimės trūksta labai nedaug. Pasak Juozo Vitkausko, žmonės pamatę vandenyje skęstantįjį turėtų nedelsdami iškviesti priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnus. O kol šį atvyks, rekomenduojama patiems imtis gelbėjimo darbų. Pastebėjus skęstantį žmogų visų pirma, tai yra pirmas punktas ir būtina. Būtina, tiesiog praktika rodo, kad tą būtina daryti yra pranešti priešgaisrinį gelbėjimo tarnybai telefonu 112. Tada vėlgi, kol atvažiuoja gelbėtojai, jeigu yra galimybė, aišku, stengtis gelbėti tą žmogų, bet nepamirštant apie savo saugumą. Tai yra, jeigu šalia po ranka yra šaka, virvė, jeigu įmanoma pasiekti žmogų, bandyti tokiu būdu. Nes priplaukus skęstantis žmogus automatiškai grieps tvirtai, nežiūrėdamas už kur, bandant įgelbėti žmogų ir dažnai tai baigiasi irgi nelaimė, kad nuskęsta būdu. Jeigu tik yra galimybė, tai reikėtų naudotis gelbėjimo priemonėm, tai yra, at, kaip sakiau, ar tai virvė, ar tai ratas gelbėjimo, ar tai liemenė turima, ką įmanoma geriau naudot, kad nepamiršti ir savo saugumo. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį žmonių, kurie naudojasi plaukėjimo ant vandens priemonėm, na, paprastai sakant, valtim. Dažniausiai tai būna žvejai, kad naudotų gelbėjimo liemenės. Tas daiktas nėra labai brangus, finansiškai, sakykim, ten. Tačiau jis tikrai gali išgelbėti gyvybę, vat, sakykim, pernai Latežerio ežere nuskendo žvejys taip pat. Jis buvo be gelbėjimo liemenės ir tiksliai aplinkybės nežinomas, greičiausiai žmogui arba pasidarė blogą ir įkrito į vandenį, arba kitų būdų kažkokiu iškrito iš valties. Jeigu būtų apsirengęs gelbėjimo liemenę, didelė tikimybė, kad žmogus būtų likęs gyvas. Kaip praneša priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas, šiemet Lietuvos ežeruose, tvenkiniuose ir upėse jau nuskendo beveik 500 žmonių. Dar 23 pareigūnams pavyko išgelbėti. Mūsų savivaldybės teritorijoje šį sezoną dar nebuvo užfiksuotas nei vienas skendimo atvejis.